Sveiki, sudėmesiu debatų ir diskusijų laida oponentai. Mes šiandien klausėme, kiek žmonių nori ir laukia pakeisti dabartinę valdžią. Mes šiek tiek perfrazuojam prezidento Gitano Nausėdos metinį pranešimą, kuris sakė, nemažai žmonių, dalis visuomenės laukia pakeisti dabartinius valdančiosius. Tiesa, Gitanui Nausėdai neliko skolingas konservatorius Matas Maldeikis, kuris čia šitoj studijoje laidoje Lietuva tiesiogiai šią savaitę paklausė, kad o kiekgi žmonių laukia, kada pasikeis prezidentas, kiekgi žmonių laukia, kada Lietuva turės kitą prezidentą, ne Gitaną Nausėdą. Šiandien studijoje Ignas Vėgėlė, vienas apklausų lyderių apklausų, kuriuose žmonės klausėmi, ką norėtų matyti prezidentu. Pirmauja Gitanas Nausėda, Ignas Vėgėlė antras pozicijoje, po jo Ingrida Šimonytė. Sveiki, Ignai. Taip pat jūs esat advokatas, to nereikia irgi pamiršti. Ir su mumis konservatorius Žygimantas Pavilionis, Seimo narys. Sveiki. Kažkada jūs buvote vienoj partijoje, ir Ignas Vėgėlė, ir Žygis Pavilionis krikščionių demokratų partija. Vėliau tapusi sąjunga, buvote pradžioje, dabar esate ten, kur esate. Čia šiaip tokia įdomi detalė, bet įsivaizduoju, kad pokalbis bus įdomus ir intensyvus. Ignai, pirmiausia klausimas jums. Kaip jūs manote, kurių daugiau Lietuvoje žmonių, vėlgi galime remtis apklausomis, kurių žmonių daugiau? Ar tų, kurie nori, kad pasikeistų šitą valdžią, ar tų, kurie nori, kad pasikeistų šitas prezidentas? Prieš atsakinį klausimą gal patikslinsiu dėl buvimo vienoj partijoje, mes, jeigu taip tiesiai šviesiai, mes vienoj partijoje nesam buvę ne kartą, bet esam buvėm ideologiškai panašiose judėjimuose, aš buvau Krikščionių demokratų sąjungoje, Bobelio vadovavimui, o tuo metu Germo Žygis turbūt buvo LKDP, Krikščionių demokratų partijoje. Ir jo, jos, bet vertybės tos jo, pačios. Vertybės tos, taip, jos, taip. Jos susijungė, o po to jau mano kelias išsiskyrė, kai buvo spaudimas jungti su konservatoriais. Bet grįžtų prie jūsų klausimų. Sunku pasakyti, mano supratimu, kad žmonės apskritai yra nusivylę valdžia. Tai nėra vien tik Lietuvos tendencija, tai yra tendencija europinė ir Amerikos tendencija. O tik aš žiūrėjau tyrimus labai įdomius 28 valstybių, dėja Lietuvos ten nebuvo, bet labai įdomus tyrimai, kurie pasako, kad Europoje ir didėja nusivylimas valdžia, didėja beje nusivylimas žiniasklaida. Ir pagrindinis kriterijus, kodėl tai vyksta, tai yra dėl to, kad trūksta tikros informacijos pateikimo, trūksta to, ko žmonės laukia ir nori girdėti iš valdžios, valdžia atitrūkus yra labai, labai stipriai. Ir dabar bandyti sakyti, ko labiau žmonės nori, ar nori Seimo pasikeitimo, ar nori prezidento. Mano supratimu, prezidentas labiau įsiklausydavo į žmonės ir bent jau atliepdavo žodžiais jų lūkesčiams, tačiau ko aš neižvelgiau prezidento ir ko man labai norėjosi matyti, tai per 4 metus aš neižvelgiau veiksmų, kurie padėtų tos žodžius, kuriuos liktai atliepiant žmonių lūkesčiam jisai bandydavo vis pasakyti, kad tai pavirstų veiksmais. Šito liktai buvo mažai. Tai, ką jūs dabar pasakėt, dar aptarsim šiek tiek vėliau, čia įdomi vieta, bet kaip Žygimantas Pavilionis matytų, iš esmės Gitanas Nausėda nepasakė nieko naujo. Be abejo, kad dalis visuomenės nori, kad pasikeistų šitą valdžią. Ne, dabar kokia dalis tos visuomenės, jis to nepasako. Bet mes turim apklausas, kur valdančiosios partijos kartu renka, aš dabar maždaug sakau, nes apklausos įvairios, maždaug 20% reiškia reiti arba pasitikėjimo, ar ne, tai nėra rinkimai. Čia ir plus tie, kurie ateitų ar neateitų, čia irgi neaišku, sakykime, dar pusė neateina į rinkimus. Tai iš esmės šita valdžia turi 20% pasitikėjimą nuo visų Lietuvos gyventojų, kurių yra. Tai teisus Gitanas Nausėda, kad žmonės laukia kitos valdžios. Na, aš taip šiek tiek paironizuojant apie tos krikščionis, matot, kadangi ir disertacija su apsigynės iš tų dalykų, tai žinau vieną, kad krikščionis neskaldo, jungia. Krikščionis Europą šią sukūrė ir jie bando visus tos skirtumus kažkaip matyti tą vienybę. Ir kuo aš pasidžiaugiau ir savo feisbuke, kalbėdamas apie prezidento kalbą, ketvirtoji kalba jo buvo labai panašiai konservatorių kalbas, tiksliau gal net 30-mečio Lietuvos užsienio politikos kalbas, nes
kuo mes įsiskyrėm šiame regione, ir tai yra mūsų sėkmės raktas, kad kairė ir dešinė, kad ir kaip mes čia save bevadintume, dirbo gan vieningai užsienio ir saugumo politikoje. Ir tai, ką pasakė prezidentas, ir tai, su kuo mes einame į istorinį Vilniaus NATO viršūnių susitikimą, iš esmės atitinka mūsų visų kaip tautos pozicijas, ir žmonės mes esame visi. Ir bet tie, kurie žiūrėjau, balsuoja tai, iš prezidentą Nausėdą ir už mūsų konservatorius. Jūs sakot konservatorių kalbą, pasakė Gitanas Nausėda, tai konservatorių lyderis Gabrielius Landsbergis, aš tik kelias citatas reiškia. Ačiū Dievui, kad mes tai turime tik kas metus. Suprask, na, gerai, kad tik kartą metuose prezidentas kalba. Tada jis taip pat sako, kad pasakyčiau daugiau, bet ne spaudos konferencijoje. Čia jis šiaip komentuoja santykius su Gitanu Nausėda, suprask, kad na, jis daug ko nepasako visuomenėje, kas galbūt galėtų ją šokiruoti. Tokią kalbą, sako Gabrielius Landsbergis, tikrai galėtų sakyti ir koks nors, pavyzdžiui, Ignas Vėgėlė, stovėdamas toje pačioje tribūnoje. Tai čia kaip, pagiriamasis žodis? Aš manau, jisai kalbėjo čia kaip ir mūsų partijos pirmininkas, kadangi toje kalboje, aš net taip pažiūrėjau laiko prasme, tik trečdalis laiko buvo skirta užsienio ir saugumo politikoje. Visa kita buvo gan ilga kalba, išryškinant savo takoskyrą su dabartinė vyriausybė, kritikuojant mus gan ilgai, kaip kai kurie... Teisinga kritika? Nemanau, kad teisinga, labai politiška kritika, ta prasme, prezidentas vidaus politikoje, nekalbu apie užsienio politiką, yra kaip, nebūtinai kaip germas vėgėlė, bet kaip gairelė tokia, matot, kur vėjai pučia. O jeigu vėjai pučia į vieną pusę, ieško balsų vienoj pusėje, tai nėra labai teisinga, nes Gabrieliaus jisai siūlė jungti tautą. Palyginimas tai, su Ignu Vėgėlė, jūs pasakytumėt tą patį? Čia galima perfrazuot, kad na, žmonės, kurie bando gaudyt balsą laukuose, kur vėjas pučia, neturėdami nuoseklumo savo pažiūrų, tai yra na, tam tikras pavojus, įskaitant užsienio politikoje, aš pavyzdžiui, apie Vengriją ar kokią paimt Sakartvelą, kai kas sakė, na, jeigu jie labai konservatyvus, nieko neatsilieps užsienio politikoje, žinot, atsiliepė dar ir kaip. Pradžioj Orbanas buvo vienoks, dabar matom, koks yra Orbanas, tai visi šitie vėjai, kurie nuneša toli į šonus, paprastai priglaudžia prie gan autokratiškų valstybių. Pasibaigė liūdnai, bet vėjai, apie kalbą... Kol vėjai toli nenunešė, aš matau, Ignas Vėgėlė šypsosi, jau. Tas palyginimas, Ignai, jūs ir komentavote, beje, jūsų komentarą galima rasti berods 15 minučių, taip pat jūsų feisbuke. Na, jūs taip pakiliai komentavote savo vardo ir pavardės paminėjimą Gabrieliaus Landsbergio komentare, komentuojant prezidento kalbą. Žinot, kaip galima komentuoti pakiliai, kai tas palyginimas, koks nors Vėgėlė tą galėtų pasakyti, tai na, aš visada sakau, kad... su Gitanu Nausėda, su prezidento... Iš tiesų, aš visada sakau, kad geriau būti kokiu nors Vėgėlė, negu ta, ne kokio nuku, kuris neklauso senelio, tarkim, ar tokiu, kuris pastato... Mano supratimu, į tokią bjaurę padėtį ne tik savo partiją, ir pastaruoju metu mes tą matėm porą mėnesių šito keistą Seimo pasileidimo, ar pasileidusio Seimo, reiškia, intrigą, nepasileidusio tiksliau, aš taip perfrazuoju pasileidusio, tai čia tikrai geriau būti tokiu, negu kad tokiam pastatyti partiją į tokią poziciją, pastatyti visą Lietuvą į tokią keistą, keista politinių iššūkių situacija, artėjant beje NATO viršūnių susitikimo, apie kurį jūs minėjot, kuris gal ir ne dėl mūsų kaltės, bet gali tapti ir istoriniu fiasko, gali būti istorinių įvykių, gali tapti ir istoriniu fiasko. Čia dar mes nežinom, kaip atsitiks tas. Bet grįžtant prie to, tai žinot, kai jūs kalbate apie nuoseklumo nebuvimą arba darimo to, kas vėjas, kur vėjas pučia, aš visiškai nesutinku su jumis. Tai jeigu jūs kalbate apie Gitano Nausėda, tai jo retorika pradėjus nuo gerovės valstybės ir pasibaigė 4 metais su gerovės valstybė, dėja tik tai jinai yra nepasiekta. Ta gerovės valstybė yra su krentančiu BVP -3, didžiausias Europoje kritimas, viso Europos Sąjungos didžiausias kritimas,
Bjauriausia atskirtis, tokios atskirties nėra buvę Lietuvoje, kokią mes turim dabar. Čia turbūt, ir socialinė atskirtį. Ne, čia ne tiek prezidento yra, ar ne? Tai, čia labiau jau vyriausybės turbūt. Žiūrėkit, ar jūs čia matote jos vienoj valty visus? Žiūrėkit, mano supratimu, jeigu turi stiprų stuburą, užimdamas tokias pareigas, tu gali pasiekti labai daug. Prezidentas turi daug nematomų galių. Bet jeigu jisai negeba susitikti net su pozicinė partija, kiek jis jos nekestų, bet nesugeba susitikti su esminiais jos vadovais ir aptarti, o mes tai žinom, kad nevyksta susitikimai jau metais, kiek aš ten... 9 mėnesiai. 9 mėnesiai. Tai čia yra, jūs įsivaizduojat, kai viena valdžios grandis absoliučiai nekoordinuoja ir nežino, ką daro kita valdžios grandis, partijos pirmininkas yra užsienio reikalų ministerijos vadovas, prezidentas visų pirma atsakingas už užsienio reikalus. Tame tarpe yra krašto apsaugos ministerija, tame tarpe mes turim užsienio reikalų komiteto pirmininką. Tai mano supratimu tai yra neatleistina. Tai čia yra, žiūrėkit, čia yra minkštosios priemonės, bet yra ir kietųjų priemonių. Prezidentas skyrė visus ministrus. Prezidentas ką tik pasveikino Ingridą Šimonytę su tapimu, su toliau sutikimu eiti premjerės pareigas, bet tuo pačiu kritikuoja ir deda ją į šuns dienas. Čia reikia būtinai perklausti, tikrai Žygimantas kažkaip turi paaiškinti, kas čia vyksta, kai artėja NATO summitas, siekiama tų pačių tikslų, ar ne, kad Lietuva būtų saugesnė, kad regionas būtų saugesnis, kad Ukraina įstotų į NATO. Ir panašu, kad tais klausimais taip pat nesikalbama tarp prezidento, užsienio reikalų ministro ir premjerės. Matot, aš manau, Ignas gal iš nepatyrimo daro tą pačią klaidą, kaip ir gerimas prezidentas. Juk jeigu kalba apsiribuotų užsienio ir saugumo politiką, va to trečdaliu, jinai būtų ir trumpesnė. Čia ne tik ir kalba, Žygimantai, čia kalbam apie priekaištų. Tai, ką priminė Ignas Vėgėlė, ar ne? 9 mėnesiai, sakau, vaikai per tiek laiko gimsta, o čia nesugeba susitikti. Bet gal iš tikrųjų problema yra kažkokia apivienybė. Būtent tame, ką minėjo Ignas, ar švelniai, ar kietai, jeigu tu išeini už užsienio ir saugumo kompetencijų, kas yra grinai prezidento kompetencija, tai jeigu tu pradedi kurt gerovės valstybės realiai neturėdamas nei pradžių, nei pabaigų jokių instrumentų, tai gali baigti su gražiai su politiniai šūkiai, apie... suvėliot daug rinkėjų, bet nieko nepasiekti. Prezidentas yra visų pirma ir turi būti kompetitingas užsienio ir saugumo politikos srityse. Ar toks Ignas yra, čia rinkėjai matyt atsakys ir pasirinkdami. Bet kalbant apie Gabrielių, kurį turime turbūt po 30 metų ministrą, kuris turi geriausius santykius su visais pagrindiniais užsienio reikalų ministrais ar sekretoriais, kuris nuo dienos iki vakaro ruošia šį samitą, tai tikrai nebijokit, visą tai, kas bus Vilniaus samite paruošta, bus jo rankomis ir kitų kolegų paruošta. O dabar dėl to sprendimo, dėl rinkimų, kaip matot, pas mus partija yra demokratinė. Pas mus nieks neprisiema tų tokių svertų, kad po to, taip sakant, laisvė ir demokratija braška valstybėje, kaip įvyko Vengrijoje ar įvyko kitose šalyse. Pas mus buvo laisvas balsavimas. Aš pats balsavau prieš ir partijos pirmininkas pats pasiūlė tokį sprendimą. Jis turėjo vieną nuomonę. Buvo argumentų jo pusėj dėl skaidrumo, dėl sistemos perkrovimo, buvo užsienio ir saugumo politikos argumentai ir sprendimas priimtas, aš manau, pakankamai subalansuotas. Buvo įsakytos ir vienos įsakytos nuomonės. Mes esam didžiulė partija, atstovaujam įvairių žmonių interesus ir priimam sprendimus, diskutuodami, atsižvelgdami kito nuomonę, gerbdami kito nuomonę, kas paprastai neįvyksta, jeigu kokie nelabai demokratiški žmonės. Įtikino jūs atsakymas, nes panašu, kad čia buvo tam tikras ir planas, ar ne, nes jeigu kalbam apie žmonės, kurie daro įtaką partijos pirmininkui, o tokius įvardino partijos patriarchas Vytautas Landsbergis, jis paminėjo, pavyzdžiui, Jonas Survila davė pagaliau interviu spaudą ir paaiškėjo, kad iš tikrųjų buvo planas per priešlaikinius rinkimus galbūt laimėti šitai valdžiai, nes po metų tikėtina jinai dar labiau gali pralaimėti. Bet čia aišku spėlionės, tai ką atsakė jums Ignai Žygimantas, įtikina jūs ar ne?
Aš jeigu leisite, sureaguosiu visų pirma, tai žinot, čia apie tą patyrimą, nepatyrimą, tai man atrodo, su jūsų patyrimu mes turime konfliktą su Kinija, kuris padeda mums sumažinti mūsų Klaipėdos krovos uosto darbus, tiek, kad mes turime patį didžiausią kritimą ekonomikoje, -3%, dar kartą pabrėžiu viso Europos Sąjungoje, mes per tą patyrimą didelį, apie kurį jūs užsiminėt, turėjom ir Kaliningrado blokadą, kurią sustabdė tiek NATO partneriai, tiek Europos Sąjungos partneriai, įspėdami, taip švelniai pastatydami į vietą ir kad susirinkit savo žaislus ir nepradėkit čia savo asmenys. Tai tos politikos ir patyrimo jinai yra tokia, o mano patyrimas yra didelis teisėje, tai aš jau galiu perspėti ir tiesiog pranešti, jeigu to nežinot, kad konstitucinis teismas ir aiškinamas pačią konstituciją, ir pati konstitucija labai aiškiai vardina prezidento kompetencijas ir labai aiškiai pasako, kad prezidentas yra vykdomosios valdžios dalis. Prezidentas dalyjasi su vyriausybe vykdomąja valdžia. Mes turime dualistinę vykdomosios valdžios schemą. Taip yra įtvirtinęs konstitucija. Taip tariant, tai ir, ką... Taip, pabaigdami. Ir pabaigdamas noriu pasakyti, todėl kalbėti apie tai, kad prezidentas yra užsienio reikalų dalykas, o vidaus reikalai yra visiškai prezidento neliečia, tai jūs sakote didelę netiesą, prisiminus turbūt Grybauskaitės valdymą, tai jinai vidaus reikalus kišosi turbūt daugiau, negu kad premjeras gebėdavo padaryti kitą kartą, ar ne? Tai žiūrėkit, kiekvienas valdžios šaka, kiekviena valdžios šaka pasiima valdžios tiek, kiek jai suteikia konstitucija ir tiek, kiek ji pati nori pagal konstituciją ir tiek, kiek jai leidžia teisė. Mano supratimu, kad čia mes ir turime ir tą pagrindinę bėdą, kad ne visi to nori, visi, kai kurie nori gyventi ramiai, tokiais rinkiminiais šūkiais po to. Bet Ignai, jūs iš esmės dedat, sakau, Nausėdą, Šimonytę, Landsbergį į vieną valtį, ar ne? Jūs nematote skirtumo tarp prezidento ir valdančiosios daugumos. Tai, ką prezidentas pats bando save atskirti nuo valdančiosios daugumos, jūs juos dedate į vieną, taip sakant, krepšį. Taip, net, jeigu vienu sakiniu. Vienu sakiniu veiksmuose aš nematau skirtumo, nes tai, ką darė veiksmais Gitanas Nausėda, jisai darė tai, kas buvo naudinga, aš net nevaldančiaisiais vadinčiau, tai, kas buvo naudinga Gabrieliui ir Ingridai, aš dėčiau du žmonės, nes konservatorių partija yra daugiau asmenų ir aš nenoriu visus suplakti į vieną krūvą. O ir tai jisai darė arba nedarė tai, kas buvo naudinga jiems. Kad jis kalbėjo kitaip arba nekalbėjo. Taip. Tai yra kiti reikalai. Žygis Pavilionis tikrai jau prikaupęs atsakymą, ypač kai žodis Kinija, man atrodo, paminėta. Bet Žygimantai, turit laiko atsipūst, sudėliot mintis, pasakyti tik tai, kas svarbiausia, nes laikas mūsų senka. Šiuo metu yra trumpa pertraukėlė, tuoj grįšime į studiją. Gerai. Tęsime aktualių debatų laidą oponentai. Šiandien klausėme, kiekgi žmonių laukia pakeisti neįtikusią valdžią. Mes šiek tiek perfrazuojam Gitaną Nausėdą, kuris sako, dalis visuomenės laukia pakeisti neįtikusią valdžią. Tiesa, jam atsako Matas Maldeikis, kuris sako, nemaža dalis visuomenės laukia, kad pasikeistų šitas prezidentas. Konservatorius Žygimantas Pavilionis mūsų studijoje, Seimo narys, sveiki. Dar kartą ir taip pat sveikinuosi su Ignu Vėgelė, advokatu, vienu apklausų lyderiu, jeigu prezidento rinkimai būtų šiandien arba šiom dienom. Taip, čia beje apie tai dar šiek tiek su Ignu vėliau pakalbėsim apie tam tikras prezidentinės ambicijas, nes nuotaikos keičiasi, mes nekartą kalbėjomės. Jūs taip tiesiai ir neatsakote, bet galima spėti iš tam tikrų jūsų pasisakymų ir veiksmų, kad jūs neatmetat šitos galimybės. Bet apie tai šiek tiek vėliau, Žygimantai, jūs tikrai turite atsakyti, ką, nes Ignas Vėgėlė prieš reklamą, na, taip švelniai tariant, pakritikavo konservatorių užsienio politiką. Prašau. Jis ne konservatorių, Lietuvos, sakyčiau, užsienio politiką pakritikavo, nes tai, ką pasakė prezidentas, dėl Kinijos mūsų linija. Patikslinsiu, Žygimantai, opozicija dėl Kinijos irgi laikosi priešingos nuomonės. Na, jeigu leisti man pasakyti iki galo, tai man tiesiog su šypsena, gerbiamas Ignas primena tokį jaunąjį Nausėdą, 19 metai, kai prezidentas sakė, kad labai reikia pragmatiškų santykių su Lukašenka, ką jūs čia kratot skiauteris prieš tą stravą, dabar jau visai kitaip šneka. Tai matot, visą tai, ką pasakė Ignas, iš esmės labai gražiai atspindi
ir orbaniškas, ir kitas tokias tendencijas. Iš esmės pataikavimas autokratijom. Pažiūrėkite, jis pasakė, kodėl Kiniją palėtėt, komunistinė Kinija. Kai visas pasaulis mato, kad komunistinė Kinija šiandien reiškia besąlygišką partnerystę su Rusija. Besąlygišką. Tada lygiai taip pat pasakė, kad mes blokavome Kaliningradą. Tai, žiūrėkit, būdamas teisininkas ir sakydamas, kad jam teisė svarbu, iš esmės jisai savo žodžiais, matyt, pats to nesuprasdamas, jisai paremė valstybės, kurios greuna taisyklėmis grįsta tarptautinė tvarka. Taip. Ir tai nėra tik mano žodžiai, tai yra ir Amerikos nacionalinio saugumo strategijos žodžiai. Tai iš esmės jis kalba taip, kaip mūsų pagrindinių sąjungininkų priešai. Tai neduok Dieve Lietuvai tokį prezidentą. Taip, Ignai, prašau. Ne, tai man atrodo tokią patirtį turit ir tiek informacijos susirinkęs, bet turbūt pamiršot Blinkino paskutinę vizitą ir sutarimą su Kinija, kad JAV dar kartą pabrėžė, kad palaiko vienos Kinijos politiką, dar kartą pabrėžė, kad nesiekia Taivano nepriklausomybės ir taip toliau, ir čia vieninteliai Lietuva išsišoko vieninteliai pirmieji pasaulyje su Taivano atstovybė paskelbimu ir su didžiuliais finansiniais nuostoliais laukiam vis dar investicijų į puslaidininkius. Paviršutiniškos, ką matom televizijos ekrane, bet nežinome, kad Pentagonas dar Trumpo pradžioje įvardino Kiniją pagrindinę JAV priešininkę. Ir kad visas karinis biudžetas šiuo metu yra ruošiamas konfliktų galimam. Ir Bidenas tik grįžus Blinkino iš Kinijos, sako, kad jis yra diktatorius. Problema, kai vadinamieji kandidatai pradeda mokytis užsienio politikos pagrindų, kandidatuotume į prezidentus. Tada mes, matot, prezidentą Nausėdą išmokė karas. Taip sakant, rimtas karas. Bet užmiršti panašu, kad tą flirtą su ne visai išmokė karas. Bijau, kad net ir karo metu, kai girdim tokius teiginius, čia galima labai toliau. Bet žiūrėkit, karas neišmokė, nes karas vyksta metai su viršum, o Gitanas Nausėda su jūsų premjere nesikalba irgi beveik metai. Tai reiškia, karas neišmokė nei jūsų, dirbam vieną ranką, nei prezidentą. Žiūrėkit, prezidentas labai rimtai sostinėse įvairiuose lankuose kovoja dėl Ukrainos narystės. Ar jūs žinote, ką jis ten daro, ką jis kalba? Jūs gaunate informaciją, taip, jūs dalinatės informaciją. Prieš, palaukit, vakar, už vakar buvome bendrame posėdyje su germa Skaisgirytė, su prezidentūrais. Ne, su visų institucijų, visų partijų atstovais. Aš atsiminu, jūsų konfliktas su Skaisgirytė, buvo konfliktas. Tai buvo čia tų įvairių konfliktų, bet šiuo metu vyksta karas. Mes esam visi susivienyje, mes esame demokratijos, laisvės, Ukrainos pusėje. Nepanašu, kad susivienyje. Aš tą bandau suprasti. Ar Lukašenkos Baltarusija yra kartu su Kremlium? Tai jeigu mes turėsime kandidatus, kurie atstovaus jų interesus, daug dieviems stiprybės, bet aš tikiuosi, kad Lietuvos piliečiai už juos nebalsuos. Taip, Ignai, prašau. Aš Žygimanto žodžiais turbūt, ar jūsų vadovybė žodžiais pacituosiu, kad jūs turbūt, Žygimantai, su Hebra savo tą, kur čia garsiai per Facebooką jo, planuojat nugalėti su viena Lietuva visą drakoną, ar ne? Tai čia toks tokia, nepaisant to, kaip aš noriu pratęsti tą, ką padaryta, tas buvo paleista tą, ką jūs pats sakėte. O jūsų tas pasakymas rodo, kad nepaisant to, kad jūs turite daug daugiau informacijos negu aš, nes pas jūs suplaukia kaip pas pareigūną ta informacija, deja, jūs jos realiai neįvertinat, tinkamai nepriimat sprendimų, kurie būtų naudingiausi Lietuvai. Nes nereikia vieniem pasaulyje nuogiem basiem kovoti su didžiausia pasaulio pramoninė valstybė, kuri, jeigu dar nėra didžiausia, tai toj bus didžiausia, jau pagal visus tyrimus. Bet Ignai, viso pasaulio ekspertai sako, karas jau prasidėjo ir seniai tęsiasi. Dabar taip, bet tik žmonės pasirinko pusės. Su Blinkinu, tai, sako, matot, visiškai priešingai. Vienas žmogų, kuris pusę pasirinko, ir kitą žmogų. Prezidentas Nausėda, beje, šiuo klausimu yra mūsų pusė, tai neišvokiai pusė. Man atrodo, kad prezidentas Nausėda daug kur yra jūsų pusė, tik vieną kartą jisai pasako ir padaro, kitą kartą jisai pasako kitai, bet nedaro. Tai aš sutinku šitą jūsų retoriką, kad prezidentas Nausėda iš tiesų yra kartais. Nu, čia jūs teigiate, jeigu jūs negirdite, ką kalba žmonės ir girdite tik su savo hebra, ką aptarėte, reiškia, ten Facebook'o, reiškia, nuotoliu, tai man atrodo, tada jūs ir daro tokias išvadas. Aš dar kartą pabrėžiu, JAV Blinkinas labai aiškiai atstatinėja politiką su Kinija. Priežastys kokios, galima įvairia svarstyti, yra daug žurnalų, net ir mokslinių dalykų, bet atstatinėja tam, kad, reiškia, ir vienai Lietuvai mažytei daryti tokį veiksmą, neapgalvojant pasekmių kokios bus. Prieš tai, prieš darant tokį veiksmą, reikia pagalvoti, kokios gali būti pasekmės. Žinot, kokios pasekmės buvo, aš tiesiog taip
pražiamokslis. Po to, kai vyko mūsų baudimas, visa Europos Sąjunga prieš mėnesį patvirtino vadinamą pasipriešinimo prievartai mechanizmą. Tai yra šiuo metu mes apginėme ne tik 3 milijonus, bet ten beveik 500 milijonų. Ir jeigu kitą kartą komunistinė Kinija, o jis dažnai baudžia už visokius dalykus, kuriems, aišku, turbūt palaiminimą duotų, po gerimas Ignas, įvairias Europos Sąjungas ir kitas valstybės, tai mes dabar apginėme visą Europos Sąjungą. Ir už tai Lietuva yra giriama. Ir žinokit, visos durys atsidaro. Nežinau, kokios durys jums atsidarytų. Turbūt tikrai ne vakaruose, bet stenkitės, pasistenkite. Manau, atsidarys. Jūs naikite į paprastą trobą Lietuvos kaime ir pažiūrėkite, ar jums atsidarys durys. Dėl to, kad su jūsų šita politika mes naikinam savo ekonomiką ir jūs tai žinote, kad rudenį bus dar blogesnė situacija. Jūs žinote, kad visa šita... Nežinau, kaip pavadinti šitas politinis kadrilis, kaip čia, nežinau net kaip pavadinti. Noriu priminti, kad Vilniaus NATO viršūnių susitikime bandom ne tik tai Ukrainą, bet ir save apsaugoti. Leiskit man pabaigti, gerai. Ir manau, tam pritarė visos partinės politinės jėgos, nežinau, kas jums pritartų. Taip, tai dar kartą sakau, kad rudenį bus dar sunkesnė situacija ir matydami, kad jūs nesugebat susitvarkyti su vidaus politika visų pirma, jūs bandote daryti prieš laikinius rinkimus ir sužaisti tokį naują rinkimų procesą tam, kad turėtume bent kiek balsų. Tai jokingas yra šitas jūsų veiksmas ir jis yra labai labai žemas. Prezidentas, tai gal reikėtų partiją kurti ir Seimo rinkimus, ten vidaus politiką ir tvarkytumėt. Ten neturėčiau jums jokių priekaištų, bet į užsienio politiką gerimas pasimokykit trupučiuką. Partijos... O jūs paskaitykit konstituciją. Gerai, gerbiamas Žygimantai. Tiesiog paskaitykit konstituciją ramiai. Vakaro, žinokit, apie prezidento galės. Nesimato, žinokit, nes pagal tai, ką jūs kalbat, neatrodytų. Tai aš jums persiusiu konstitucijos teismo sprendimus pagrindinius. Gerai, porą knygų. Tas klausimas, kuris ką tik nuskambėjo iš Žygimanto Pavilionio, jums kurkit partiją, reikite Seimą. Yra tokių planų? Vienas iš variantų, jis yra visiškai neatmestinas. Vienas iš rimtų variantų. Tai yra kurti naują partiją. Ar su kažkuo iš esančių? Tas sprendimas eiti politiką, jisai yra taip arba ne. Ir jeigu atsakai pozityviai, tada tikrai yra keletas būdų. Ir du yra patys ryškiausi, yra aiškiausi. Tai yra arba kurti politinę partiją ir eiti, reiškia, į Seimo rinkimus, arba dalyvauti prezidento rinkimuose. Nu, čia yra akivaizdu. Tas tam netrukdo, ar ne? Yra sudėtinga daryti, galima, bet tai yra pakankamai sudėtinga, kadangi laikotarpis tarp prezidentų ir Seimo rinkimų yra labai trumpas ir kurti partijos, pavyzdžiui, per vidurį tarp po prezidento rinkimų iki Seimo rinkimų yra praktiškai neįmanoma naujos, tai yra per trumpas laikotarpis, tai na, iš anksto turi apmastyti ir priimti vienokį ar kitokį sprendimą. O eiti prezidento rinkimus jau turint partiją ir esant jos lyderių irgi turbūt neapsimoka, nes žmonės už partinius nelabai balsuoja prezidento rinkimus. Tokia turbūt toks skaičiavimas. Matot, gerimas Rimbidai, aš neskaičiuoju, ką noriu pats asmeniškai pasiekti. Va, tu aš skiriuosi nuo šalia sėdinčio asmens, aš taip pagal tai, ką jis kalba, girdžiu. Aš neskaičiuoju, mano tikslas nėra užimti poziciją, mano tikslas nėra tapti politiku. Jeigu jūs tikslas dėja yra labai idealistinis, dėl kurio aš norėčiau tapti tuo, kad galėčiau daugiausiai padėti. Jeigu jūs neužimsit posto, jūs nieko nepakeisit. Būtent už tai aš ir dėlioju savo mintis taip, kad reikia ne posto kaip tikslą užsidėti, bet tikslą, ką gali padaryti ir kur efektyviausiai gali save panaudoti tam, kad pakeisti šitą jovalą, kuris yra sukurtas. Jūs replikavo, Žygimantai, bet... Bijau, kad žmogus siekia posto ir ieško įvairių būdų, kaip jūs įtikrinti. Na, bijau, kad su Daukantu nepavyks, tai gal su partijom koks nors tenai žmogus priglaus kairėje pusėje, bet vat, toks kaip aš 30 metų esu toje pačioj partijoje ir neieškau ten. Bet jūs buvot kitoj partijoje, Žygimantai. Ne, aš esu toj pačioj partijoje, kuris susijungė su TV sąjunga ir nekeičiu savo moralinių vertybių. Kartais prarandu kokį postą dėl to, kad ginu tas vertybės, bet kai kurie žmonės matyt pasiruošė prasti vertybės, kad tik tai tą postą. Atsitraukėt nuo to ir vėl grįžtate tą postą. Bet rezultatai pasiekti, ar trašos eina per Lietuvą? Bet ėjo ir dabar paaiškėjo, kad eina tik apeidamos visas tas tvarkas. Žinokit, ne, žurnalistų tyrimas parodė, kad trašos sėkmingai eina tik po kitų pavadinimų. Bet po kitų įmonių pavadinimais. Pagrindinės trašos sustabdytos ir mes esame vieni iš iniciatorių tolesnių sankcijų.
kovos su autokratiniais režimais, kuriuos taip gina gerimas Ignas Vėgėlė. Čia įdomu tai, kad jūs, Žygimantai, turbūt pripažinsit, kad Ignas irgi atliepia dalį visuomenės nuotaikų. Taip kaip ir jūs atliepiat kitos dalies visuomenės nuotaikas ir visiškai nekeista, kodėl yra ginčas tarp jūsų, tai yra natūralu. Kad matot, mūsų politiniai sistemai mes nesiginčiam dėl užsienio politikos. Buvo ginčių dėl Kinijos pačioj pradžioj, kai karas dar nebuvo prasidėjęs. Taip, jūs iki šiol nepasirašė susitarimo, būtent dėl Kinijos. Paklauskite, bet ko opozicijoje jie patvirtins, kad mes sutarimą turim, neturim susitarimo, neturim parašų. Taip, bet nėra parašų. Ne, bet parašai ne visada reiškia neturėjimo vienybės. Kol nėra parašų, nėra reiškia vienybės. Vieningai balsuojam dėl visų pareiškimų ir niekad nesiginčiam taip kaip su Ignu, bet vis tiek praeis laiką, žinokit, visi prezidentai panašiai net jo, ir jam priminėt, tapus. Igna, kad jis jums primena Gitaną Nausėdą 19 metų, bet... Po to į pabaigą ketvirtam, trečiam, net ir jeigu jums pasiseks, žinokit, kalbėsite kaip konservatorius, bet čia jau nieko, čia praeina metai ir tai vyksta. Tai tikėtina reikės tvirtinti galima Žygimanto Pavilionio kandidatūrai kokią nors ambasadą, bet čia replika juokais, nerimtai, kol kas kalbam, dar nieko neįvyko, pratęsim pokalbį netrukus po trumpos pertraukėlės. Tęsim aktualių debatų laidą, turim įdomią diskusiją Igno Vėgėlės ir Žygimanto Pavilionio, kaip ir klausėme apie tai, kiek žmonių laukia pakeisti neįtikusią valdžią, čia vėlgi cituojam ne visai tiksliai Gitaną Nausėdą, bet jisai tą pasakė metinėme pranešime, tačiau konservatorių atstovas Matas Maldeikis sako, o kiekgi žmonių germas Gitanai laukia, kada pasikeis prezidentas Daukanto aikštėje. Taigi, kalbant apie ambicijas politinės, tai yra turbūt normalu, ar ne, Žygimantai, jūs seniai politiko, jeigu neturėsi ambicijų, tai nežinia, kad ten veik, nebent reiškia kažkokią tylų ramų biurokratinį darbą dirbti, bet jūs užsiminėte apie partiją, kuri gali priglausti Igną Vėgėlę. Ką jūs turėjote omeny? Na, yra visokių gandų Seime, kad Igna medžioja tos partijos, kurios inirtingiausiai priešinasi konservatoriam, o dabar dėl tokios mados priešintis konservatoriam, ten jie visi rungiasi, nes visi medžioja tą kitos Lietuvos balsą. Tai manau, ten bus kokios rungtynės, koks grožio konkursas, vietos, kas kuri ką pasiūlys ir pasakyt? Ignas apsispręs. Galite įvardinti partiją, kuri medžioja? Tai čia jau Ignas turėtų pasakyti. Bet tai, ką jūs žinot? Tai, ką jūs girdite? Nenorėčiau nei tų kolegų diskredituoti, čia jau Ignas apsispręs po pavykusių prezidento rinkimų. Aš jums padėsiu, nes mes kalbėjomės prieš savaitę su Ramūnu Karbauskiu šitoj laidoj, šitoj studijoje, kitoj laidoj. Ir aš jau paklausiau, ar jis kontaktuoja su Ignu Vėgėlė. Jis sakė, taip, mes kalbamės, ne apie politiką, jis sakė, nes mūsų vertybės sutampa, bet iš to galima spręsti, Ignai, kad turbūt ne tik Ramūnas Karbauskis su jumis kalbas ir tikrai ne tik apie vertybės. Tai aš sureaguosiu, ką bet buvo prieš pertrauką kalbėjo Girma Žygimantas, tai man labai taip visada šypsina kelia, kai reiškia tos politinės jėgos atstovai pavadina save dešiniaisiais. Aš tai jūsų dešinumo tai sunkiai išvelgiu, turint minti LGBTQ propagandą nuolatinę, turint minti narkotikų legalizavimo klausimus, turint minti ekonominę jūsų mokestinę politiką, kurią visai neseniai vat, pristatėte. Ir bando dėkti. Tai tam žinai, čia dešinumo pas jūs tiek pat, kiek, nežinau, kiek žinai, pas mane balerinos reiškia. Bet kalbant apie, apskritai apie jūsų politiką, tai man atrodo, gerimas Žygimantas gyveno burbule. Savo tokiai iliuzijoj, kad visi čia aplinkui konservatorius, kad čia per 3-4 metus, vat Vėgėlė irgi taps konservatorium ir visi čia ta vykdys tą pačią politiką. Nu, jūs to iliuzijoj gyvenkit ir man atrodo, su to iliuzija ir turėjot vieną poziciją, po to iliuzijoje įsigyveno tiek, kad iš tos pozicijos buvo priverstas pasitraukti, patraukė jūs, po to matyt, jūs vėl gražiai kalbat apie Gabrielių ir vėl jisai padėjo jūs į tą poziciją, kur jūs esat. Bet grįžtant prie to pagrindinio klausimo, apie kurį buvo Germas Rimdas paklausė, tai žinoma, aš kalbu su daugeliu partijų, nes atstovu, aš manau, kad būtina kalbėt. Su kuo kalbate, Signai? Su kuriam kalbu, partijom?
esu kalbėjęs ir su Ramūnu Karbauskiu, esu kalbėjęs ir su Sauliu Skverneliu, planuoju artimiausių metų kalbėti su socialdemokratais. Jie ir inicijuoja, jeigu, ar jūs inicijuojat? Visai būna. Paprastai inicijuoja, mane iki šiol inicijuodavo, reiškia, tie kiti politikai. Beje, su pavieniais politikais iš Seimo nariais aš kalbu tikrai nemažai pažįstu ir tų pačių konservatorių nemažai, buvusių krikščionių demokratų. Na, tai mes priminėm laidos pradžioje, jūs su Žygimantu buvo atvėlojai. Tai ta prasme, kad gretoj. Kalbėtis apskritai politika yra kalbėjimo menas. Privalai kalbėtis. Klausimas, ką iš to kalbėjimo turi ir gauni. Tai yra, iš kalbėjimo turi rasti konsensusą, kuris būtų naudingas tavo idėjų ar tavo minčių, kurias tu turi gyvendinimui. Dėl to dešinumo galit kažkiek reaguoti, ar ne? Pat logikos dėl LGBT, dėl šeimų sampratos. Matos, žmogui vertybės svarbios, bet jis dabar kalbasi su visais, kam tas vertybės iškeisti, kokią vietą sąraše. Tai rodo jo stuburą, apie kurį jis neseniai kalbėjo. Nu, apie sąrašą jis nekalbėjo. O matot, tai, tokie kaip aš, lieka visą laiką tose pačiuose politinėse jėgose, kovoja su tom pačiam autokratijom, kovoja už Ukrainas, kovoja už laisvę, būna visko. Prieš 15 metų pralošėm Bukareštė, dabar bandom atlošti tą žaidimą Vilniui, laukia Vašingtono samitas. Tam užsienio saugumo politikui reikia ryšių, reikia patyrimo, reikia drąsos, nebijot savo vietelę šiltą kartais paukoti, vardant tam tikrų idėjų, bet matot, tai nėra visiems. Šiek tiek grįžtant prie to, ką kalbėjot, Žygimantai, dėl priešlaikinių rinkimų, partijos patriarchas Vytautas Landsbergis viešai kalbėdamas apie tą situaciją sakė, kad na, jinai naudinga priešiškom jėgom. Šita visa sumaištis valstybei naudinga priešiškom jėgom. Tai yra priešlaikiniai rinkimai, anot patriarcho, jeigu jie būtų buvę, jie būtų naudingi priešiškom jėgom. Bet tas priešlaikinių rinkimų sąlygas sukūrė būtent jūsų partijos vadovai. Tai taip išeina, kad Vytautas Landsbergis sako, kad Gabrielius Landsbergis ir Ingrida Šimonytė veikia taip, kaip naudinga priešiškom jėgom. Ne, mes turime suprasti, kad mes visi esame veikiami iš tikrųjų tų priešiškų jėgų nuo ryto iki vakaro, bet dėl ir ko aš esu šitoje, partijos, taip išeina. Šitoje bendruomenėje, nes tikrai tikiu, kad tai yra bendruomenė, kuri niekada ant tų kabliukų nepasikabino. Mes turime skirtingų nuomonių, nes matot, ne visi masto, taip, aš turiu savo burbulą, aš turiu savo užsienio ir saugumo gynybos burbulą, aš turiu savo pasaulį, kuriame gyvenu jau 30 metų ir to džiaugiuosi, su kiekvieną dieną keliuosi su didžiuliu džiaugsmu į naują kovą su nauju Putinu, kuris kartais būna nebūtinai užsienį. Bet mojuodamas taip lyg ir Igno Vėgėlės pusė parodė, tai ar čia jūs tą suprast, kad tu kovoji su daugelypė aplinka ir tu turi surast šeimą ištikimą, kuri visą laik būtų su tavim, kurioje yra ginčių, taip, mūsų partijų yra ginčių, bet šita šeima įvykus dienai X, aš tikrai žinau, kokią pusę instos. Ir todėl manau, kad Lietuvos žmonės, net ir karo šitoj situacijoje, net ir dabar kitais metais bus labai daug melo ir apie mus visus, mus naikina jau 30 metų, jeigu ką. Tai manau, kad jie vis tiek atsirinks ir supras, kas stovi vienoj barikado pusėj, o kas bando bet kokią kainą dėl valdžios, na, atsistot kokioj tik nori barikadų pusėj su visom pasiekmėm Lietuvai. Ignai, laikas po biškį senka, bet galite, aišku, reaguoti tai, ką Žygimantas tokiam užuomenom kalbėjęs, kaip ir tiesiai neįvardino jūsų, bet gali suprasti tarp eilučių, kad buvo ir jum kai kas skirta. Žiūrėkit, aš net nenoriu reaguoti iš tas demagogiškas pono Žygimanto insinuacijas. Aš suprantu, kad asmeniu lengviau matyti ir vertinti pasaulį pagal tai, kaip jis mato save, kaip mato ir pagal tai, kokioje šeimoje ar hebroje jisai yra. Bet tai šiaip būdinga, nes, Ignai, žinot, čia būdinga, turbūt ir jums tas pats būdinga. Jo, aš tai pasakysiu. Tai nėra jeigu, kažkas tokio jeigu asmuo vertina pagal save, kaip jisai aukoja vietą, ar dėl vietos kovoja, ar ten gali ten kokiam Gabrieliui, reiškia, melstis tam, kad gauti tą vietą, tai čia jūsų yra požiūris, jūsų gyvenimo moto ir ego. Mano yra kitokie gyvenimo moto ir ego. Aš pasiekęs gyvenime su pakankamai,
tam, kad man nereikėtų melstis prieš kažkokį tai žmogų, tam, kad gaučiau kažkokį tai, reiškia, duonos kasnelį ar kažkokią poziciją. Reikia turėti idėjas, reikia turėti viziją, reikia mylėti Lietuvos žmonės, to, ko dėja jūs neturite ir negebate. Reikia gebėti klausytis žmonių, ko jie nori, to jūs nesugebėjote per visus jau besenkančius tretą metų ir ketvirtį toj prasidės. Jūs nesugebate matyti žmogaus problemų čia Lietuvoje, kalbate demagogiškai, užkalbate ant viršaus ir tuos visus dalykus. Jūs, tai žinot, tai čia jūs toks, irgi kalbat bendrai, ar ne? Tie žmonės visokie yra Lietuvoje, ar ne? Žmonės yra visokie, o jūs irgi šiek tiek bandot apibendrinti, kad štai vat vieni susikalba. Žiūrėkit, tokio paimkint apklausos. Tokio nepasitikėjimo valdžia nėra buvę per pastarąjį dešimtmetį. Nepasitikėjimas valdžiai yra aukščiausias, kokį turime. Tokio nepasitikėjimo ir susiskaldimo beje, vėlgi lygiai tas pats, mes turime patį didžiausią. Tai yra šitos valdžios rezultatas. Ignas tik ir darė, kad skaldė, bandydama savo nišelę surasto, dar tą suskaldytą nišą bandė parduoti visom partijom. Tai va toks ir politikas ateityje mūsų laukia. Man atrodo, čia yra jūsų retorika, ta retorika, kuri dėja pralaimi ir visuomenės nuomonė, ir visuomenės lūkesčius. Bet gerbiamas Ignas galvoja, kad jisai yra žmogus, o mes, aišku, ne žmonės su jumis, na, bet, taip sakant, su socialdemokratais mes judėsime priekį. Socialdemokratų čia studijoje nėra, bet aš tik pataisau. Jeigu jūs patys įsivertinat, ką aš sakau, jūs labai mokat, vat, aš tai stebiuosi, gerimas Žygimantas, turbūt jūs ir užsienio reikaluose, taip kaip bendraujat, jūs įdedat į kito žmogaus lūpas tai, ką norite pasakyti, kad jisai pasakytų, nors jis to nepasako. Ne, aš tiesiog Rimvido asmenyje turėjau menį, kad mes turime labai įvairių žmonių šitoj politikoje, bet mes sugebėjom viens kitą gerbti. Ir aš niekada nenužmoginčiau savo oponento. Aš turiu savo tėvus, kuriuos gerbiu iki galo. Beje, jie buvo visi skirtingų politinių jėgų, bet mūsų šeimoje buvo, na, begalinė pagarba viens kitam. Ir tai yra Lietuva. Tada gerai, žiūrėkit, jūs gerbėt poną Tapiną, kuris pavadino prezidentą Čmo. Nu, įvardinu studiją. Vat jūs sakot gerbėt visus. Tai vat ar jūs gerbėt? Vat šiaip įdomu man. Aš nepritariu šitam asmeniškumui. Vienu sakiniu. Aš nepritariu atakomis asmeninėmis. Aš pritariu idėjų kovai. Demokratinė valstybė jų yra įvairių, bet užsienio politikos su mes esam kartu. Ir jeigu jūs taip pat hominiam bandysite toliau judėti, tai žinokit, toli nenueisit. Bet jūs pradėjote hominiam. Aš turiu pasakyti vieną labai nemalonų dalyką. Visų pirma, jūsų žodžio laisvė riboja ne vedėjas, o laikas. Aš tikrai dėkingas ir Žygimantui Pavilioniui, ir Ignui Vėgėliai. Mano manimu, visai korektiška diskusija buvo su tam tikrom užuominom, bet matosi, kad abu pašnekovai su aukštuoju išsilavinimu, kaip sakoma, ir tas labai jautės. Aš tikrai dėkingas už skirtą laiką. Dėkui žiūrėjusiem, jei ką praleidote, rytas.lt, bėl rytas.tv.lt, ši bei kitos laidos. Iki kitų susitikimų.